Labas, Tauragė. Labas. Čia Richardas Banys. Čia... O čia Neda Malonavičiūtė. O čia Vytautas Labutis ir mes esam trio. Atvažiuojam pas jūs švęsti tarptautinę džiazo dieną. Balandžio 26 dieną grosim kur? Grosim Kauno kolegijos. Tauragės skyriui, trečiam aukšte kažkur. Ant pagalvėlių, ta prasme, ant pagalvėlių sėdėsit jūs, o mes jums grosim. Balandžio 26 dieną, 18 valandą. Labai, labai laukiam. Ateikite. Bus žiauriai linksma. Jei! Yeah!